Vėjukas tai konkretus. Jo. Eina savo. Pasižiūrėjau orus, tai šiaip tais giedra viskas, bet vėjas apie 11-12 metrų per sekundę, o gūsiai iki 15 metrų. Kol kas gerai tai, kad vėjas pučia nuo ugnikalnio, tai pats ugnikalnis dar pridengia tą vėją. Viską susipakavau ir biškį pabėgau nuo vėjo, jau po truputį švinta. Nu, šiandien planavau prieš valandą iškeliauti, bet jau baigiu darytis pusryčius, tai va, įlindau į trobelę, kur kas jaukiau. Nu, tik vėjo garsai biškį laužo stogą iš skardų. Bet tuoj pasidarysim avižas, geri pusryčiai ir tada į trasą. Šiaip viskas gerai su tą naktelę buvo, bet tik tiesiog antrą nakties pradėjo vėjas pūst taip stipriau, tai biškį pražadinau. O tai, kas nereikalinga man bus kopimo metu, tai paslėpiau. Čianais keliuką tokį nusukau ir už krūmų. Va. Lietaus nežada, šiandien visą dieną giedra. Tai tystis į viršūnę, tikrai nematau prasmės ten kalapinės ar miegmaišio. Čia va grįšiu, užkasiu, palsėsiu, pasimsiu daiktus ir jau ramiai judėsiu namo. Tai iki šitos vietos man pirmin buvo 3 valandos. Žiūrėsim kaip atgal. Atgal turbūt bus kokia 2,5. Dabar va viršūnėlė. Viskas. Išjudam. Nu, švinta po truputį. Toks va vėjas. Matot tą viršūnę. Ten aukščiausia ugnikalnio vieta 2003 metrai. Eisim ten.
Dabar čia biškių ratukų ir tada kilsim. Vėjas kosminis. Nors ir ugnikalnis neaukštas, bet patys matot sąlygos. Yra kas veikti, ypatingai kai toksai vėjukas. Nu nieko. Įveiksim. Laiko turiu. Aišku, šiandien vlogas vėluos, nes kad vlogai kelčiau, turėsiu dar šiandien iki mašinos grįžti. Ir sumontuot, ir kelt. Bet dabar ugnikalnis. Varom. Gerai, dabar taip naviguosim ir tada lankas ir turiu atsidurti šitą, tai šitą ketį. Ir tada tais akmenim į viršų. Ir tada beveik pabaiga. Tai va. Vėjukas biški čionais silpnesnis, nes užstoja. Varom. Tai va, ta trobelė, kur šiandien ryte palikau, kažkur ten giliai džiunglėse. Dabar manęs laukia akmeninė siena, tai man reikės abiejų rankų, tai lazdą kažkaip prisitvirtinsiu savo prie kuprinės ir tada kopsim. Tiek dabar trumpas taimautas. Tai va, čia ta vaga, kurią žygiavau, o paskui lindom į mišką ir per mišką ėjom. Lauk ilgas kelias atgal. Aišku, dar pirmą reikia. Pirmą dar reikia užkopti čia. Fuh.
man nepatinka šita dalis. Aš jau beveik viršui, bet kai lipu į viršų, vis galvoju, kaip reikės nusileisti. Nu bet... Viskas paskutinė kalvelė šita ir bus viršūnė. Let's go! Paskutinį kartą išsivežę 2015 metais, daug kas iš jų man siuntė, iš jūsų Instagram'e daug kas man siuntė, kaip tą įsiveržimą, tai va. 2015 metais jisai paskutinį kartą išsivežė, o šiaip per pastarą į šimtmetį jisai išsivežė 10 kartų. Netuola dreba. Ir yra trečias pagal pavojingumą ugnikalnis Čilėje.
Yeah! Eina, savo, kai gerai atrodo. Tai bičiuliai, ačiū jums, kad žiūrite, kad tikite manimi. Ačiū, ačiū. Mūsų trispalvė. Su jūsų visų vardais. Kaip ir vakar sakiau, čia visi tie, kurie žmonės prisidėjo per Revoliutą, PayPalą, Svetbanką ir taip pat čia naisant šitos vėliavos surašiau visus dabartinius esančius savo Patreonus. Tai sekanti vėliava bus ant kito ugnikalnio, ant Ochos del Salado. Pats aukščiausias ugnikalnis žemės, mūsų žemėje, mūsų planetoje, kuris bus už, tikiuosi, porą savaičių. Tai pirmasis yra... Antrasis ant Ochos del Salado ir liks dar dvi vėliavas. Tai ant Ochos del Salado surašysiu tų vardus, kurie naujai prisidės nuo šiandienos iki kopimo. Turėtų vėliavėlę laikyti, neblogai čia neįstrigus tarp akmenų. Jeigu tokį vietą laiko, tai jau labai gerai. Wow. Pasaka, pasaka. Dabar tik reikės galvot, kaip nusileist saugiai. Nužygiavau 2 km per 3 valandas, čia 37 minutės, tai sakykime, nu, kokia 20-15 minučių aš čionais ant viršūnės, nu tai jo, apie 3 valandas. Tai neblogai susisukau, nes šiaip tais rašo, kad nuo trobelės iki čionais 4 valandas. Nebent čionais kalbėjo pirmyn atgal 4 valandas, bet jau čia būtų labai tempas didelis. Tai žodžiu, ką, smagiai. Trispalvė kabo, tikiuosi nieks nenuplėš, tikiuosi kiti keliautojai irgi ant jos kažką žymės kabins. O mums reikia žygiuoti žemyn. Step by step. Judam. Čiau. Čiau, kalbuko.
Čia buvo vienas labiausiai įtempčiausias 10 minučių gyvenime. Aina, savo kojas dreba. Atrodo, va, nusileisk. 3 metrus, 2 metrus. Ir dar laukai tenais tas. Tas dar žiauresnis. Nu, iškažbiškį kita pusė. Lipau ir suplūdinau. Varam. Dabar reikia nuo šito nusileisti. Jeigu aš nusileidžiu, aš laimės kūdikis. Dabar žiūriu, per kur aš užlipau, žiūriu, per kur žmonės lipė. Tai kažkaip arba čia, arba čia. Daugiau kelių nėra. Yeah! Jis net neįsidau, kaip aš džiaugiuos, kad nusileidau nuo šitos olos. Šiaip net paprasčiau nusileidau, negu nuo tos antrosios, nors šita yra aukštesnė. Bet kažkaip taip gavos, kad nuo nos sudėtingiau gavos. Ir ant šitos išsikrovė GoPro, tai nepavyko nieko nufilmuoti, bet manau, jums įtampos ir taip užtenka. Man irgi biški kojas dreba. Jo, čia tai buvo reikalų. Jei atvirai, tai kiekvienam žingsnį jauti tą tokį mirties prieskonio. Jo, tą tokį mirties prieskonėlį. Tiek rankose, kojose, ant liežuvio galo. Nes žinai, kad jeigu vienas kažkoksai paslydimas, žitoje vlogas gali ir neįkristi. Jo, čia ne menki jokai. O dar galvau, kad čia nais yra statu. Čia vaikų žaidimai. Jo, tikrai rimtas labai ugnikalnis. Tokių vietų nelabai daugiau kur bus. Tokių ugnikalnių su tokiom alienom, kad reikėtų virvės taip stačiai lipti. Kiek žiūrėjau, nebus. Šitas toks išskirtinis. Fū, bet eina savo. Lik dabar lik akmuono širdies nusirito. Trauksim žemyn, eisim ieškoti trobelės kažkur tenais. Biškiai iškritau iš tako, reik bandyti grįžti. Home sweet home. Good. Daiktai vietoje. Atsibeldžiu pagaliau iki upės. Va, ta viršūnėlė. Eina savo. Ten dabar plazda Lietuvos trispalvė. Sutikau dar tokį tėvuką su sunum, bet sakė, eina tik tais iki trobelės. Ir paskui sutikau dar tokius du jau dėdės. Tai sakė,
rytoj kopsiu viršūnę. Sakau, įdomu. Bet jau vienas iš jų yra kopęs į viršūnę, tai žino visą technologiją. Pasiėmė virves. Sakau, sėkmės. Sakau, aš be virves, bet tai sakau, nervų tai geležinių reikia. Sakė, mes ir bandysim be virves pradžiai. Jeigu matysim, kad reikia, tai pasirišim. Jo, ten tikrai reikia šaltų nervų. Tokia uola. Yra reikalų. Nu ką, geras tikrai ugnikalnis, tikrai nestebina, kad nemažai žmonių jį neįkopė. Tas pats autorius, kuriuo rėmiausi kopiant į šitą ugnikalnį, irgi rašė, kad keletą kartų, gyvendamas jau Čilėje 4 metus, dar jam nepavyko įkopti į kalbuką, paskui galiausiai pavyko. Nes, nu, patys matėt, yra dvi sudėtingos labai uolos, kuriom šiaip reikia virvių, bet galima ir be jų, kaip aš. Aišku, su kompanija dar lengviau, nes gali prasitraukti vienas kitą, na žodžiu, yra tokių va dalykų, niuansų, bet pats kaip ugnikalnis tikrai rimtas. Lygnant, pavyzdžiui, Agungo nusileidimą ir Kalbuko nusileidimą žemyn, tai nėra lygių diena ir naktis. Jėėėėė, mašiniukas stovi. Nu ką, iki nuo trobelės iki mašinos gavosi 2 valandos 7 minutės. O kai jau prieki, nuo mašinos iki trobelės ten gavosi 3.15 ar 3.20. Žodžiu, gerą valandą greičiau susiskau. Nu ir visas tripas. Pirmyn atgal. Taip. 8 valandos kem 3, bet dar čianais yra nuo trobelės iki ugnikalnio ir nuo ugnikalnio iki mašinos. Tai dar reikia pridėti 3.15. Tai gaunasi... Jo. Taip ir gaunasi. 12 valandų. Visas maršrutas nuo mašinos iki mašinos. Nemažai. Tai kas nori per vieną dieną čia visą tą padaryti, tai reikia mašiną palikti 5-6 ryto. Ir tada 3 valandas iki trobelės, 3 valandas iki viršūnės ir 3 valandas nuo viršūnės iki trobelės ir 2 valandas iki mašinos, grubiai. Yra reikalų, nelengva. O šitos vietos altitudė 391. Tai taip grubiai apie kilometrą 600 metrų yra sukilimas. Tai nemažai. Todėl toks ir ilgas ir trekas. Šiaip, per džiunglės tos olienos birios, nes nu, tai būdinga ugnikalniams. Tai taip jaučiasi, kad pasivaikščiojom. Tik atsidėjau mašiną į valandą, daugiau pusantros. Sumontavau vlogą, biškų užkandau Nutella su batonu, kad kažkiek energijos palaikytų. O dabar važiavim pagrindinį kelią, kažkur pagausim internetą, kad vlogai kelti. O paskui jau spręsim, ką daryti toliau šiandien. Dabar pas mane yra tuoj 6, pas jūs tuoj 11. Nu va, nepaleidžia manęs Porto Montas. Gal tiksliau, aš nepaleidžiu Porto Monto. Nes galvoju, okei, man iki jo dabar čia yra 8 km. Tai geriau atvažiuosiu čia ir greitai kelsiu vlogą, negu kažkur kankinsiuos keldamas vlogą. Ir tuo pačiu atšvesim Kalbuko viršūnę. Ir kažkur pavalgysim. Ir paskui įdėsiu link Osorno ugnikalnio.
O Sarno ugnikalnis šiandien 2 valandos kelio, tai irgi šalia, viskas šalia. Lembački sakė, po 8 viskas uždaryta būna. Galvau, patikrinsiu McDonald'ą, bet jeigu net ir McDonald'as uždarytas, tai čia tikrai nėra ką nedaugiau tikrinti ir vaikštinėti po miestą. Va, pasisekė, radau čionais tokį bariuką. Maištas įsinešimui, bet čia galim prisėsti. Ir bičiukas angliškai šnekėjo, tai labai fainai išaiškino, ką čia pardavinėja. Bus jautiena su daržovėmis, turėtų būti skanu. Nes aš jau vos kojas pavelku. Pavalgysim, iškart bus geriau. Bam bam, nice, nice, atrodo gerai. Bon apetito. Ole ole. Nu ką, važiavau ir atvažiavau iki Ensenada miestelio. Ir taip pat visiškai atsitiktinai žiūriu, o, kempingas. Tada atsiminiau savo situaciją, kad aš jau senai maudžiausi, kad mano rūbai neskalbti. Ir kad aš po šiandien visiškai nusikalęs galvoju, bandam užsukti. Pasirodo, viskas veikia, kempingas pilnai funkcionuoja, menedžeris greitai prisistatė, hihi haha. 6000 už naktelę, sakau jimu. Tai iš tiesų labai fainas kempingėlis, ta prasme, kiekvienas žmogus turi po savo zoną. Tai turiu va net stogą, truputį šiokį tokį, turiu stalą, turiu darysios mano arbatėlės, nes noriu kažkaip labai atsigerti. Turiu elektros ir turiu net rozetę. Tai va, čia toksai ne vienas, kaip aš. Tai ir prie pat mašiną, va pasistatai, palapinyti. Viskas patogiai, dušai yra. Ir čia kitas vyrukas sako, išsišnekėjom dėl skalbyklų. Tai sako, čia už 300 metrų yra skalbykla, tau paims per pusdienį, išskalbs, išdžiavins. Sakau, čiki peikį, tai rytoj tą ir padarysim. Tai šitas miestelis yra visai šalia Osorno ugnikalnio, į kurį planuoju kopti rytoj arba poryt. Žiūrėsiu kaip savijauta, šiandien tikrai nusikalęs. Tai reikės dar pratampyti kojas ir šiandien miegosiu be žadintuvo, kad išsimiegot normaliai. Ir taip pat dar pasidomėsiu apie patį ugnikalnį, kaip kopimas, kiek viskas tas trunka ir panašiai. Bet kiek žinau, jisai truputį gal paprastesnis. Na, bet kokiu atveju šiandien tikrai miegu čia. Gal ir rytoj čionais miegosiu, nes man apsimoka visai patogiai čionais palikti daiktus ir važiuoti iki ugnikalnio ir paskui čionais grįžti. Tai šitą matysim. Na, o bet kokiu atveju tai labai dėkui jums už jūsų tokį didelį palaikymą. Tikrai ačiū. Jau antras ugnikalnis įvyktas ir einu pasidaryti turbūt arbatėlės ir miegot. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjote ir susimatysime rytoj, bičiuliai. Čiau.